Gintarė ir Vytautas į šio vakaro temą Košmarų kambarys sureagavo itin rimtai. Valso šokiu pora prabils apie vieną didžiausių Lietuvos skaudulių – savižudybės. Išties statistika kraupi. Pernai savanorių iš gyvenimo pasitraukė 1018 šalies gyventojų. Bent jau mano supratimu, tai didesnio košmaro negu jauno žmogaus savanoriškas pasitraukimas iš gyvenimo turbūt nėra. Mes bandysim sušokti dviejų jaunų žmonių istorijoje, kurių vienas yra praradęs viltį, praradęs norą gyventi, o kitas žmogus bandys jį ištraukti iš to liūno ir sugrąžinti gyvenimo džiaugsmą. Kartais tu net nežinai, kad tas žmogus yra šalia. Ir jį sutinki visiškai netikėtai. Gal net giliausiam taške labiausiai praradus viltį gali atsirasti visiškai naujas žmogus, kuris tave ištrauks iš duobės. O būtent savo šokiu mes, aš manau, stengsimės parodyti, kad visą laiką yra ranka, į kurią gali įsikibti ir kuri tave ištrauks iš liūno. Pora įsitikinusi, kad net beviltiškiausiose situacijose egzistuoja kita galimybė. Galimybė rinktis gyvenimą, nemirti.